Statysime gruzinų polifoninį dainavimą. Turbūt jau žiūrovų reakcija rodo, kad gruzinų dainavimas Lietuvoje yra gerai žinomas ir labai mėgiamas, mylimas, galima sakyti. Turbūt nesuklysiu sakydama, kad gruzinų dainavimą, gruzinų tauta yra viena dainingiausių pasaulyje. Ir taip kaip pas mus juokaujama, kad kai trys lietuviai susirenka, tai jau trys partijos, tai Gruzijoje sakoma, kad kai sueina trys gruzinai, tai jau ir polifonija. Bet vis dėlto, aišku, kosmopolitinė kultūra taipogi veikia šitą tradicinį dainavimą ir įvairiausi kiti muzikos stiliai plinta. Žodžiu, kad tikrai verta ją saugoti ir globoti ir puoselėti.